Na ką, šioks toks pratesimas dėl mano nuotykį Kaune, kai mane pastabdė asmenys pasivadinę policininkais. Nu, tai paskaitęs tą rašliavą jų vadinamą protokolų, išsiaiškinau, kur ten jie, tie asmenys, ruošiasi nagrinėti tą taip vadinamą bylą ROIK atitinkamų numerių. Ir surašiau tokį va dokumentuką, kurį jums dabar ir paskaitysiu. Vyro nuosavo vardu Dainius Viktoras, sūnaus, gimusio tada ir tada, fizinio juridinio asmens Babonas Dainius, generalinio vykdytojo ir beneficiaro, būnančio, nu čia nurodau koordinatės, ir LTSR, indeksas 235493. Kauno apskirties VPK administracinio nusižengimų bylų nagrinėjimų skyriaus vadovai Radvilėnų plentas 1 Kaunas. Kreipimasis nurodymas numeris 2022-08-16, pasvirasis brūkšnelis 001 KNB NS. Chronometražo skaičiavimas 22 metų rugpjūčio 16. Dėl bylos ROIK 221769655550 nagrinėjimo perdavimo į Šiaulių apskrities VPK, Purienų gatvė 48 Šiauliai. Faktinės aplinkybės. Chronometražo skaičiavimo 2022 metų rugpjūčio 11. Kaune man, judant Kauno miesto gatvėmis, priemonės padedančios judėti pagalba, skliostelėse priemonės atpažinimo ženklas, kabutėse gyvo vyro, mane sustabdė uniformuoti asmenys, skliostelėse vyras ir moteris, prisistatė policijos pareigūnais. Po maždaug valandą trukusio pokalbio su jais, kurio metu aš pateikiau visus būtinus oficialius dokumentus ir žodinius paaiškinimus, kurių pakanka mano bei mano nusavybės, top iš priemonės padedančios judėti identifikavimui, pareigūnas kabutėse, skliaustelės uniformuotas vyras prisistatęs pavardę Černauskas, pateikė man, top iš vyrui nuo savo vardų Dainius, kažkokį popieriaus lapą su atspausdintu jame tekstu, teikdamas, kad tai yra kažkoks kabutėse protokolas, kurį surašė asmo Emilija Česnaitė už kažkokį kabutėse pažeidimą, kurį neva tai padariau aš, vyras nuo savo vardų Dainius. Tačiau tame protokole ROIK toks tai toks nurodyti duomenys byloja, kad tas protokolas kabutėse surašytas ne man, o mano valdomam asmeniui, kurio generalinis vykdytojas ir beneficiaras esu aš, vyras nuo savo vardų Dainius. Skliaustelius, apie ką nuo pat pokalbio pradžios informavau kabutėse pareigūną. Be to, kabutėse pareigūno pateiktame kabutėse protokole, kai kurie surašyti duomenys netitinka faktinės tikrovės. Kliausteliuose, kas lengvai įrodoma remiantis kitais oficialiais dokumentais, kurių kabutėse pareigūnas net nepareikalavo iš manęs vyro nuo savo vardų Dainius. Kliaustelį uždarome. Man vyrui nuo savo vardų Dainius taip ir nebuvo pateiktas. Koks nors mano, kliaustelius, ar mano valdomas mens, kliaustelius uždarau teisių išaiškinimas. Padarytas ne vienas protokolo surašymo procedūras pažeidimas. Įvykis užfiksuotas vaizdo įrašymo įranga tiek iš mano, tiek iš pareigūnų kabutėse pusės. Joje aiškiai matosi ir girdisi objektyvus faktai, bylojantis apie mano ne vienkartinį priminimą kabutėse pareigūnai, apie mano pasirinktą teisinį subjektą, pasvirasis brūkšnelis status, vyras nuo savo vardu Dainius. Ką sąlyginai, su mano sutikimu, būtų galima prilyginti su tikrojo žmogaus, ne asmens, ne LR piliečio statusų. Kreipimasi nurodymo esmė. Pareigūnui kabutėse. Černauskui išreiškiau savo laisvą valią, kad visa bylos ROIK, tokia tai tokia numerio, medžiaga būtų perduota nagrinėti į Šiaulių apskrities VPK, Purienų gatvė 48, Šiauliai. Kaip ir pateikta mano laisvos valios išreiškime, noriu, kad užtikrintumėte šio mano nurodymo įvykdymą. Taip pat noriu, kad jūsų duomenų bazėse būtų pateikti teisingi duomenys apie mane bei mano valdomą nuosavybę. Įdant man, judant, keliaujant, savo nuosavybę būtų išvengta įvairių nesusipratimų mano kelionėse su įvairių valstybinių ir kitų įmonių kabutėse pareigūnais ir nebūtų varžoma mano teisės ir laisvės reglamentuojamos LR Konstitucijos antras skirsnis žmogus ir valstybė 18, 19, 20, 21, 23 bei 25 straipsniuose. Tokiu būdu būtų realizuota mano nevaržomo judėjimo laisvė, kurią reglamentuoja Jungtinių Tautų organizacijos žmogaus teisų deklaracija. Apie konkrečią bylos nagrinėjimo dieną bei laiką man praneškite laiškus, siūsdami jį gavėjai tiksliai kaip nurodyta žemiau. Vyrui nuo savo vardų Dainius, Maironio gatvė 1, Tytuvėnai, Kelmės rajonas, iki pareikalavimo.
Atsakymas su atsakingo asmens įskaitomis, rekvizitais, parašu bei šlapio įstaigos antspaudu noriu gauti per 7 dienas. Vesti bylos atvyksiu pats gyvai. Šios mano laisvos valios išdėstyto šiame kreipimėsi nurodėme, nepaisimas užtraukė asmeninę atsakomybę atsakingam jūsų įstaigos asmeniui ir darbuotojui, atsisakiusiam priimti ir akceptuoti šį dokumentą. Toks asmuo iškart skelbiamas nekompetentingu ir jo sprendimai nebetenka jokios juridinės galios nuo pat pradžių. Tokiu atveju byla ROIC 22176965550 bus traktuojama ir skelbiama kaip niekinė ir neturinti jokio teisinio pagrindo. Na ir va čia vyras nuo savo vardu Dainius R.B. Regnatum beneficija. Kišiu va į vokiuką. Adresuoto šiuo metu. Kam adresuoto? Ir pasiūsiu ten atsakingiems, kompetentingiems asmenims, prisistatantį pareigūnais. Žiūrėsim jų reakciją. Nu, dabar einu į Kelmės paštą, į miestą šitą vokiuką. Kažkoks marazmas su Kelmės paštu, darbuotojų neužtenka, eilės valauke. Teks atvažiuoti vėliau iš miesto arba kitų paštų pasinaudoti. Nu, at pirmadienis. Ne, tobiš antradienis jau. Sunki diena po žolinių, matyti. Užtraukia žolės hebra. Reikalų prisikaupė. Nu ką, teko iš Tytuvėnų išsiųsti. Nes Kelmė, kaip minėjau, daug žmonių.